Labą dieną, gerbiamos moterys. Esu Kęstutis Vagneris. Šiuo metu rengiu reportažą apie tarptautinę ukrainiečių mokyklą Lietuvoje ir bendrauju su dviem lietuviams, kurios dėsto šioje mokykloje pastate, kuriame mokosi, kiek suprantu, vyresnių klasių moksleiviams. Prašom, prisistatykite ir pradėsime jūsų klausinėti, kadangi man labai įdomu, kaip tie vaikai iš Ukrainos čia gyvena, kuo jie domisi ir kaip jiems sekasi mokslai. Prašau. Aš esu Milda Stanevičienė. Mokykloje Vilniuje dirbau 40 metų. Ir kai nusprendžiau jau palikti mokyklą, gavau pasiūlymą ateiti dirbti čia, į Tarptautinę Ukrainos mokyklą ir mokyti vaikus lietuvių kalbos. Jau buvau nusprendusi savo pedagoginę veiklą baigti. Ir įstojau į 3 amžiaus universitetą ir ten pradėjau jau keliauti, renginius rengti. Bet vis dėlto supratau, kad mano pareiga padėti tiem vaikam, kuriuos mes gelbstim nuo mirties. Jie atvyko čia, išsigandę. Mokytis lietuvių kalbos jie nori. Ir aš tuo įsitikinau pirmais metais, tik pradėjusi dirbti su 11 klasių moksleiviais. Jie taip noriai mokėsi. Ir mes su jais per 2 mėnesius pastatėm spektaklį Kalėdoms. Salomėjos Nėries senelės pasaka. Kaip jie noriai vaidino, kaip jie deklamavo, kaip jie stengiasi taisyklingai tarti. Ir aš supratau, kad aš atėjau tikrai ten, kur aš ir turiu būti, nes tokia ir mano misija pagaliau yra. Mano tikslas yra neišmokyti juos ten tos gramatikos, taisyklingumo, rašybos. Išmokyti bendrauti, kalbėti lietuviškai ir integruotis į Lietuvos kultūrą. Pirmi žodžiai, kurių išmokiau juos, buvo aš myliu Ukrainą ir Lietuvą. O pamoką mes visada pradedame tokiais žodžiais. Šlovė Ukrainai ir Lietuvai, šlovė didvyriam, atsako kita dalis. Aš dabar matau prieš save ir garbingo amžiaus mokytoją, kurie labai išdidžiai renginio svečiams, kai buvo sudarytas šitas pastatas, pasakė, kad ji yra viena iš mūsų senbuvių ir ta moteris, kuri pradėjo taip pat nuo pirmųjų mokyklos dienų. Prašau, truputėlį apie save. Taip, aš esu Angelė Valienė. Pirmiausia, aš dirbau Baltarusijoje, Gervėčių krašte ir ten Rimdžiūnų vidurinėje mokykloje. Taip, 22 metų vasario 23 dieną mokykla šventė Tarybinės armijos dieną. Ir ką? Naktį mes sužinom baisią naujieną. Ir mes lietuviai visi taip susigūžėm. Mūsų mokyklai galas. Ir iš tiesų, šita mums leido dar iki rugsėjo 1 pabaigti šios mokslo metus. Buvo uždaryta mokykla, ne tik tai mūsų, bet visoje Baltarusijoje. Visos įstaigos ir ambasada, neliko nieko. Aš tai prisimenu vaizdą, kaip mokiniai verkia kruvinom ašarom, nors toj mokyklai mokėsi kurie turi lietuviškų šaknų, bet buvo ir iš Ašmenos. Jie norėjo išmokti lietuvių kalbos, kur mes pasidėsim. Tai va, ir aš
gavau kvietimą iš karto dirbti šitoj mokykloje. Su didžiausiu džiaugsmu sutikau padėti ukrainiečiams. Tikrai tai labai šviesus, labai garbingi, labai kovingi, labai mylintis Ukrainą ir Lietuvą. Aš žiūriu, kaip per rugsėjo 1 ir per šventes giedamas himnas, su kokiu jie pasididžiavimu gieda. Ir jie, reiktų pasakyti, jie nešioja savo bušvankas, tos savo tautinius aprėtus, tos siuvinius. Kaip išdidžiai. Ir aš norėčiau, kad visoje Lietuvoje ir mūsų pamėgtų tautinius rūbus. Aš suprantu, kad jums tenka bendrauti su vyresnio amžiaus mokiniais. Nepaslaptis, kad ir mūsų šalyje, Lietuvoje, tai toks amžius yra pereinamasis amžius. Kaip jums sekasi laviruoti ir, sakykime, gal kartais ir pritramdyti tą jaunatvišką tokį entuziazmą, kuris kartais būna sunkiai valdomas, žinant, kad kita dalis jaunimo, kuri liko Ukrainoje, praktiškai yra gal net ir psichologiškai traumuojas to ten vykstančio karo. Kaip šitie asmenys, kurie dabar yra žmonės, jauni žmonės, kurie čia yra Lietuvoje, ar supranta jie likusių Ukrainoje bendraamžių likimą? Manau, kad supranta ir labai atjaučia. Ir jie dažnai pasakoja mums apie savo šeimas, apie savo likusius draugus. Ir toks nerimas jų akyse yra pastebimas. Bet jie čia laimingi. Jie žino, kad jie čia yra saugus. Ir jie supranta ir jaučia, net sakyčiau, dėkingumą. Bet jūs sakote, paaugliai, čia tikrai pereinamasis laikotarpis. Aš gimnazijoje dirbau, irgi tik vyresnės klasės, ir būdavo 30 mokinių klasiai. Čia mes dirbam karališkai. Į mano kabinetą ateina 12, 10 vaikų. Tai yra tarsi tavo šeima. Jie net sako, mes jūs mylim, mes jūsų laukiam. Aš irgi sakau, jiem tą patį, aš jūsų irgi labai pasiilgau. Oi. Žodžiu, užsimezga tokie dvasiniai ryšiai. Todėl, nežinau, aš neturėjau per tuos 3 metus jokių drausmės problemų. Nebuvo. Nes mokytojo pirma užduotis yra surasti ryšį su vaiku. Ir tik tada gali būti tas mokymas sėkmingas. O kadangi aš labai dažnai vedu pamokas gamtoje ir juos vedu prie Neries, mes ten visą laiką buvom prie pat Neries, ten yra tokių nuostabių gražių vietų, pavėsinių, mes nueinam su vadovėliais, atsisėdam, ten kalbam, pasakojam apie gamtą, apie dangų, apie žolę, apie medžius. Čia yra tokia gera pamoka. Arba Mažvydo bibliotekoje, pavyzdžiui. Irgi visos 3 mano grupės ėjo į Mažvydo biblioteką ir ten mes pažinom kultūrą ir čia ukrainiečių knygos, čia lietuvių, čia anglų kalba. Žodžiu, aš su jais labai daug keliauju. Visur juos vedu ir kažkaip, jie čia jaučiasi gerai. Ir aš pastebiu, neturiu jokių problemų. Gal kitiem būtų, aš nežinau, man atrodo, ir Angelė, neturi drausmės problemų jokių. Ir tie vaikinai, pavyzdžiui, jų yra vis kažkaip kitokie. Jie tave ten pamato, iš tolo moja, mokytoja, laba diena. Aišku, mes su jais tik lietuviškai, bet jie mus moko ukrainietiškai. Aš tai, pavyzdžiui, jau ukrainietiškai jam aiškinu gramatinės kategorijas, namuose pasiruošiu, išmokstu pati, išsiverčiu su Google vertėju ir ateinu ir ukrainietiškai, jie mane ukrainietiškai, aš juos lietuviškai. Žodžiu, aš laiminga. Taip. O sakykit, vis tiek gal pakalbat,
Kaip bus po to, kai virš Ukrainos vėl bus giedras dangus? Pakalbam.